Visų, kur nereiks iškirpsi, ne? Visų pirma, kur nuoširdžiausiai noriu pasisveikinti. Sveiki gyvi, sveikas gyvas, mielas klausytojų, žiūrovai. Ir šiandien šio sekmadienio proga noriu tave pasveikinti Viešpaties žodžiais, kurie šį sekmadienį, kai jūs žiūrit šią laidą, šį įrašą, sako: 11 mokinių nuvyko į Galilėją ant kalno, kurį jiems buvo nurodęs Jėzus. Jį pamatė mokiniai, parpuolė ant žemės, tačiau kai kurie dar abejojo. Tuomet prisertinęs Jėzus prabilo: man duota visa valdžia danguje ir žemėje. Tad eikite ir padarykite mano mokiniais visų tautų žmonės, krikštydami juos vardan Tėvo, Sūnaus ir Šventosios Dvasios, mokydami laikytis visko, ką tik esu jums įsakęs. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Taigi aš šventai įsitikinęs, jeigu jūs žiūrit šį įrašą, šią laidą, klausotės šių minčių, jūs neabejingas esat tam, ką sako Jėzus. Jeigu dar ir abejoji, ar tikrai verta buvo įsijungti šį kanalą, ar apskritai buvo verta gaišt laiką ir klausytis šių Jėzaus žodžių, noriu tave tik padrasinti, nes Jėzus tai mažiausiai kreipia dėmesį. Į šiandien tau, ir tau, kuris esi ypatingai abejojantis, ir tu, kuris šiandien jautiesi labai drąsiai, esi kviečiamas į savo pasaulį. Tavo pasaulis gali būti tik tai tavo kiemas. Tavo pasaulis gali būti ir tai, ką tu šiandien gebi pasiekti naujausių technologijų dėka, ir būtent šitam pasaulyje. Nežiūrint jokių tavo paties abejonių, nežiūrint galbūt tavo paties nuotaikų, tiesiog eit ir krikštyt žmonės. Krikštyt juos viltimi, krikštyt juos gyvenimu, vardant Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. O kodėl krikštyti? O todėl, kad Dievas tai pamilo pasaulį, juk atidavė savo vienatinį sūnų, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražūtų. Kad nepražūtų savo neviltyje, kad nepražūtų savo baimėse, savo priklausomybėse, kad nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. Nes Jėzus sako, kas tiki, tas yra gyvenimo laimėtojas. Praeis 10, 20, 30 metų, galbūt ateis tokia diena, kai galvosi, ką man daryti. Visi draugai, bičiuliai, artimieji paliko, karjeros galimybės visos išsemtos, aš esu vienas. Bet tu tada prisimink, kas tiki, tas turi amžiną gyvenimą. Tai yra mūsų visų prasmė, viltis ir mūsų gyvenimas. O kas netiki, sako, yra pasmerktas. Ne Dievas pasmerkia žmogų, bet žmogus pats save pasmerkia nevilčiai. Žmogus pasmerkia save nevilčiai. Jis paskęsa savo priklausomybėse, savo bėduose, pats savo žaizdose. Tiesiog nebėra kam jų be aptvarstyti, nebėra kam jo priglausti, paglostyti, pasakyti gero žodžio. Tiesiog linkiu tau šiandien šį gražų sekmadienį. O galbūt tai bus pirmadienio vakaras. Galbūt tai bus gudi naktis, kai tu tiesiog netyčia užklysi ir galvosi, o ką štai šie žmonės gali tau pasakyti. Aš toks pat kaip ir tu. Aš tik žmogus, todėl tave kviečiu eit, gyventi, laimėti ir dėl to džiaugtis.